Labas vakaras. Aš norėčiau pirmiausia padėkoti organizatoriams, kad suteikė galimybę tiesiog pakvietę paskaityti paskaitą. Čia tai tikrai labai malonu. O iš tiesų tai kalbėsiu apie sovietmetį ir mano tas kalbėjimas bus idėjos, kuriomis čia bandysiu su jumis pasidalinti ir tikiuosi gauti sukelti kažkokią tai diskusiją. Nes visą laiką yra daug įdomiau negu to monologu kalbėti. Tai yra susijusi su mano knyga, kuri pasirodė mažiau nei prieš metus. Čia angliškai parašyta knyga, todėl kai reikia lietuviškai skaityti tomis temomis paskaitą ar kažkokią prezentaciją daryti man. Bet ir toksai, žodžiu, migranto skilimas, toks tarp dviejų kalbų, painiojasi terminai, painiojasi koncepcijos, tai jeigu tai nutiktų, aš labai atsiprašau. Tai pati knyga vadinasi, pirmiausia pasakysiu angliškai, po to lietuviškai, The Making and Breaking of Soviet Lithuania, Memory and Modernity in the Wake of War. Lietuviškai verčiam kol kas Sovietų Lietuvos kūrėjai ir griovėjai, atmintis ir tapatybė po karo. Tai ir knyga yra verčiama, išversta jau lietuvių kalba, turėtų pasirodyti leidykloje Mintis artimiausiu metu. Bet tai nėra knygos pristatymas, todėl aš tikrai kai kurias temas, kurias aš toje knygoje gvildenau ir kurios yra susijęs su sovietmečiu, jums pristatysiu, galbūt tai kažkaip tai sukels naujų minčių apie tas kultūras, bet nesinori susiaurinti, žodžiu, tos temos iki konkrečių objektų. Tai pirmiausia, norėčiau pasakyti, jog sovietmetis iš tikrųjų atrodo, kad yra labai aktuali tema. Kartais kyla diskusijos, ar tai yra natūraliai, mes čia bandome svalyti nuo trauminės praeities, kaip vokiečiai sako, pas juos taip pat buvo procesas po antro pasaulinio karo, yra toks nespecialus terminas, Vergangenheitsbewältigung, kažkoks tai praeities įveikimas, nugalėjimas. O kartais girdime tokių nuomonių, jog, žodžiu, čia yra nuolatos ta sovietinės praeities tarsi aktualizavimas, tarsi įvedimas į kažkokius politinius diskursus, kaip kažkokio simbolinio kapitalo panaudojimas tarpusavio peštynėse ar tarpusavio ideologiniuose diskursuose. Tai čia yra įvairios interpretacijos. Bet iš tikrųjų istorikai, tie kultūros istorikai, nežinau, fotografijos istorikai, meno istorikos, socialinės istorijos atstovai iš tikrųjų grumėsi su tuo laikotarpiu ir čia yra įvairiausių požiūrių. Dažnai tai interpretuojamas, tas laikotarpis interpretuojamas, na, kaip tam tikra tokia juodoji skylė Lietuvos istorijoje, kaip kažkokia visiškai istorinė abnormalija, deformacija. Ir mums netgi yra savotiškas neigimas tos praeities ir mums tie, kurių arba tėvai gyveno, arba seneliai, arba patys, turbūt lieka nuo to tik apsivalyti, mes net negalime reflektuoti, nes tai yra, na, toks absoliutus blogis. Ir tada kyla iš karto klausimas, tai kaipgi atsirado sąjūdis, kaipgi atsirado tai, žodžiu, dėka ko, štai mes dabar gyvename laisvoje demokratinėje valstybėje. Tai kai kurie istorikai, ar bent jau kai kuriuose jų diskursuose nuolatos išnyra žodis stebuklas, kad sąjūdis yra nepaaiškinimas, tai toks tarsi kaip stebuklas, tai pirmiausia man šauna į galvą, čia toks naujasis židinys aidai buvo paskelbtas Tomo Vaisetos interviu su Nerijum Šepečiu, tai kažkaip vis prisimenu šitą interviu, kur teigiama, kad sąjūdis buvo tikras stebuklas. Kita vertus, jau dabar pripažįstama, jog stebuklas tai yra ne istorinė kategorija, tai yra meta istorinė kategorija. Ir jeigu pripažinsim, kad kažkas yra stebuklas, mes niekaip negalim to tyrinėti. Tai mums nebelieka ką daryti. Žodžiu, tai tada jau dabar pripažįstama vėl kita mokslininkų grupė, kur bando ieškoti tų ištakų sovietmetyje. Ir man čia, iš karto aš parinkau tokia Ainės Ramonaitės, tokia 2011 metais pasirodysi knyga, tokia komandinis darbas, straipsnių rinkinys, vadinasi sąjūdžio ištakų beieškant, kur ji teigia taip. Jeigu sąjūdžio ištakų mėgintume ieškoti disidentų tinkluose, tektų liūdnai konstatuoti, kad šie tinklai itin mažai aprėpė ir niekaip negalėtų paaiškinti visuomenės masinės mobilizacijos 1988-aisiais. Ir
Taigi, tada bandoma ieškoti sąjūdžių ištakų sovietmetyje. Ir turbūt, nežinau, kiek iš jūsų yra girdėję, kalbuojama apie paralelinės visuomenės, galbūt kažkokius tai, kažkokias alternatyvas, tai sovietiniai tapatybės, sovietiniam mąstymui ir taip toliau. Ir čia aš turbūt turėčiau pristatyti savo požiūrį. Žodžiu, mane labiausiai domina, galbūt ne tas, aš bandau atsisakyti tų tokių iš ankstinių politinių paradigmų. Kankiniai, tos tokios dichotomijos tarp kankinių ir didvyrių ir tos idėjos, kad egzistuoja tik tai vat, būtent didvyrių ir kankinių tokia monolitinė istorija. Mane labiausiai domina kultūriniai socialiniai procesai. Ir tuos kultūrinius socialinius procesus aš bandau apčiuopti žiūrėdama, kažkaip tarsi, čia toks bandymas istorijos iš apačios, jeigu taip galima pasakyti, angliai pasakyti, history from below. Tai žiūrėdama į konkrečių žmonių tapatybės kitimą iki sovietmečio, sovietmečių ir posovietinių laikotarpių, nes man asmeniškai atrodo, kad jie yra tarsi tokia tasa ir paaiškina turbūt daugiau tuos visus socialinius, kultūrinius procesus, kuriuos tikrai verta atsižvelgti, galvojant apie sovietmetį. Ir jie tarsi susieja tuos laikotarpius. Tai aš, jūs kaip matote, čia skaidrė yra kartos savoka. Tai aš iš tikrųjų bandau galvoti, tyrinėjau tam tikrą kartą ir taip pat na, bandau įvesti tokią kartos savoką kaip istorinę kategoriją. Ir galbūt galima sakyti, kad tai yra bandymas, na kaip, rašyti, tyrinėti kolektyvinę biografiją. Ir taip svarstyti, ar tai yra veiksnus dalykas, ar neveiksnus. Nes yra tam tikra karta žmonių, ir tuoj pat paaiškinsiu, apie kokią čia kartą kalbu, kurių patirtis yra vienai ar kitaip panašios. Kartais net nepaisant jų politinių pasirinkimų, ar kokiose politinėse stovyklose atsidūrė, jų tapatybė yra kažkokios panašios permatos. Tai man čia toks buvo na, įdomus aspektas, kurį aš tikrai norėjau atidžiau pasižiūrėti. Tai viena iš tų pervartų tokių esminių – transformacija, jau tas perėjimas iš kaimo į miestą pokario metais. Tai tikrai motyvas pakankamai dažnai išnyrantis lietuvių literatūrai, ypač fotografijoje, dokumentiniam kine ir pasisakymuose, straipsniuose, netgi sąjūdžio kalbuose. Ir iš tikrųjų daug tyrinėtojų, pirmiausia, kas man šauna į galvą, tai toks Raymond Williams, nežinau, žinot ar ne, aš vis pakartoju, bet man iš tikrųjų tai buvo vienas įkvėpimo šaltinių, jo knyga Between Village and the City, tarp kaimo ir miesto. Ir būtent jis įvardina va, tą visuomenę skaitą iš tapimo urbanistinę visuomenę kaip tokį esminį socialinį lūžį, kuris yra ir kultūrinis lūžis. Ta socialinis kultūris, atsiprašau, socialinis lūžis nori ir nenori atsispindi kultūroje, nes žmonių bendruomenė kuria vis tiek atspindi savo pasaulėjautą. Tai todėl parašiau kaimas ir miestas. Ir po to toks, sakyčiau, gana kontroversiškas terminas išvietinimas. Angliškai tai būtų displacement, o lietuviškai tai čia daug diskusijų, ar čia dislokacija, ar čia vietinimas, ar čia išvietinimas. Tai kažkaip ėmėm ir vis dėlto palikom kol kas išvietinimą. Ir išvietimas kaip trauminė patirtis. Tai noriu atkreipti dėmesį, jog iš tikrųjų yra tokia, na, gana, sakyčiau, ryški srovė vakarų istorikų bendruomenėje, čia Peter Gatrell, Norman Neimark, būtų atstovai tokie gana ryškus, kurie teigia, ir aš pritarčiau jų teiginių, čia nepasakau, kad jų tuos vardus mestarčiau, kad iš tikrųjų yra įvairiausios tos dislokacijos arba išvietimo formos ir kai kurios iš jų iš tikrųjų yra trauminės. Tarkim, deportacija yra tokia kraštutinė trauminė dislokacijos forma. Tačiau yra įvairiausi laipsniai, sakykime, ten priverstinis perkeliumas, perskeliumas yra dar taip pat dar toks vienas na, pavyzdys, gana tokios trauminės patirties. Ir iš tiesų, vat, pasiskaičius, čia šoktelį truputėlį į priekį, man tiesiog įdomu, kaip tokio Norman Neimark pasisakymas, kad žmonės be reikalo nepalieka savo namų, paprastai tai juos priverčia aplinkybės ir tai
iš tikrųjų kai kuriais atvejais giliai keičia tapatybę, tai yra giliai trauminė patirtis, tą patį kalba koks nors daiktais pačiais žodžiais, kalba koks nors Marcelijus Martinaitis, kuris yra apskritai daug apie tai kalbėjęs, ir kuris niekada nepažinojo Norman Neiman. Ir štai visiškai skirtinguose kontekstuose skirtingi asmenys, čia tik vienas pavyzdys yra kitų pavyzdžių to paties diskurso, kalba iš esmės apie tą patį. Marcelijus Martinaitis rašo apie tai. Savo amžiuje tris kartus mačiau paliktus namus – po karų, po vežimų ir po melioracijos. Vieno žmogaus gyvenimui daug. Vieną žinau, kad ten, kur palikti namai, kažkas įvyko. Apiplėšimas, mirtis. Iš gero namai nepaliekami arba neverčiama jų palikti. Kažkas atsitiko ir tiems, kurie sugalvojo šį karą prieš valstiečius. Tai šiek konkrečiai kalba apie valstiečius arba kolektivizaciją. Na va. Ir po to dar vienas toks fragmentas, aš bandau žiūrėti, kaipgi ta trauma dislokacijos ar išvietinimo atsispindi jau sovietmečių kultūroje ir kaip formuojamas tam tikras traumos, kančios diskursas. Pirmiausia, per estetiką, atsiranda tokia kančios estetika, aš bandysiu pavyzdžius pademonstruoti. Atsiranda ta vadinamoji žemės nostalgija, kuri yra iš tikrųjų būdinga ne tik lietuviškam kontekstui. Jeigu pasižiūrėsim į 7-8 dešimtmetį Prancūziją, kur na, vakarų Europoje ganėtinai vėlai buvo urbanizuota, pamatom tam tikrus panašius procesus. Nes kokio Pierre Nora darbai su jo Lieu de Memoir arba atminties vietos idėja, taip pat, kaip kiti tyrinėtojai pripažino, tikrai galima interpretuoti tai, kaip tos žemės agrarinės kultūros ilgesio, nostalgijos, galbūt trauminės patirties išraiška. Tai čia na, viena tokia interpretacijos galimybė. Ir galiausiai bandysiu pasižiūrėti tai, kaipgi šita traumos estetika kažkaip tai palengva suformuoja pagrindus, sukuria pagrindus tam tikram politiniui diskursui. Aš kažkada Toronto universitete, na ne kažkada, prieš 9 metus reikės, prašiau disertaciją, kuri vadinasi From the Poetics of Place to the Politics of Memory. Nuo vietovės poetikos iki atminties politikos. Tai iš tikrųjų įdomu, vat, kaip tos trauminės atminties reflektavimas, kai kurios idėjos, paradigmos atsiranda politiniuose diskursuose ir sukuria pagrindą na, bendruomenės nariams asocijuotis, kažkaip tarsi jausti, mąstyti panašiai. Tai čia atrodo tokie ganėtinai abstraktus dalykai, bet iš tikrųjų žiūrinti tam tikrus kultūros produktus į dienoraščius, memuarus, literatūrą, filmus ir patikrinant tai archyvinę medžiagą. Žodžiu, tokį, na, padarius tokį, kaip pasakyti, čia tikrai tarp disciplininis yra tyrimas ir tai yra šaltinių miksas, galima taip pasakyti, šaltinių, na, toks mišinys ir dėliojasi tam tikras vaizdas. Taip va, bet pagrindą viso šito iš tikrųjų sudaro tokie giluminiai, pusiau struktūruoti interviu, pokalbiai su 40 Lietuvos kultūros atstovų, na, sovietmečio, galima sakyti, kultūros atstovų, čia kai kuriems galbūt nepatiktų, kad taip vadintų, bet tai nereiškia, tai žodžiu, nežymi vienos ar kitos jų politinės pozicijos. Tiesiog mane labiausiai domino žmonės, kuriuos aš laikiau įnamąją tą 30-ųjų metų kartą. Tai čia, na, kalbinau Martinaitį, Marcinkevičių, Slutskį ir taip toliau. Amžinatilsį Granauską, liūdna pasakyti, kad jau tie žmonės iškeliavo į Anapilį ir kitų žmonių, fotografų, režisierių, keleto kompozitorių ir rašytojų, nes rašytojai iš tikrųjų užėmė ypatingą vaidmenį sovietiniai visuomeniai. Tai buvo iš tikrųjų visuomenės formuotojai, visuomenės nuomenės formuotojai. Ir dabar dar viena iš tokių tikrai svarbių sąvokų, aš taip ilgai, aš tiesiog norėjau gerai išdėstyti pagrindus, yra iš tikrųjų man čia yra, matot, Karlo Šliogelio terminą, kurį jis panaudojo, galvodamas vat, apie miestų kaitą pokario rytų vidurio Europoje, jis naudoja termino urbicidas.
Ir jau nekartą tai kartojau, bet irgi dar tai vienas, man atrodo, labai svarbus aspektas, kuris tarsi išplečia tą laikotarpį ir tarsi primena visiems, kas vyko iš tikrųjų prieš tą sovietmetį, kas iš tikrųjų čia pasikeitė. Ir čia matote tokio Rafael Hollės žydų tapytojo nuotrauką, jis buvo vienas pirmųjų, kuris grįžo į Vilnių tuoj pat vos tik pasitraukus, vos tik nutilus, žodžiu, vos tik vėl sovietams sugrįžus, vos pasitraukus naciams ir fotografavo žydų getą Vilniuje. Čia yra didžiosios sinagogos liekanos, puikios yra Rafael Hollės nuotraukos, Vilniaus Gaono žydų muziejus netgi turėjo puikią parodą. Ir dabar, ir, beje, albumas išleistas ir knyga būtent va, paskirta Rafaeliui Hollėsui. Tai ką norėjo Šliogelis pasakyti šituo terminu? Pasak Šliogelio, tai rytų vidurio Europoje situacija yra tokia, kadangi miestų gyventojai daugiausia buvo žydų ir lenkai, žydai ir lenkai, o čia, kadangi matom Vilniuje, vis dėlto tie tokie tradiciniai miestiečiai daugiausia buvo žydai, po holokausto žydų bendruomenė praktiškai išnyksta. Ir yra sunaikinama, neišnyksta, yra sunaikinama, išžudoma. Ir lieka pastatai, bet apgriauti, kaip matom, didžioji sinagoga išnyko, bet daugelis pastatų yra išlikę geros kondicijos. Kitaip sakant, tai nėra visiškai su žemė sulyginti miestai, išlikę pastatai, bet socialinis audinys yra drastiškai pasikeitęs. Ir jeigu mes dabar keliausim į kitą skaidrę, tai pamatysim, kaipgi, pick the next one, the chart, probably. Jeigu pasižiūrėsime šitą lentelę, pamatysim, kaipgi kito iš tikrųjų gyventojų sudėtis. Juk pasižiūrėkit, kiek iš tikrųjų prarasta miesto gyventojų buvo antro pasaulio karo metais. Tai dar vienas aspektas, į kurį reikia atsižvelgti, kad buvo apskritai naikinami miestai per miestų elitų naikinimą ir prasidėjo su sovietų deportacijomis. Juk sovietai pirmiausia taikėsi į tam tikrus socialinius elementus, o į ką? Į elitą, į dažniausiai miestiečių, miesto elitą. Ir šitą darbą taip pratėsi brutaliai nacijai, toliau naikindami miestiečių sluoksnį. Ir bet pasižiūrėję, mes matom, kaip iš tikrųjų miestiečių sumažėja. Apie tai kalba ir tie žmonės, lietuvių elito atstovai, kurie keliavo, tarkim, pat į Vilnių po antrojo pasaulio karo.